Taigi, turime burbuliuojančią formą ir dabar pabandysime sukurti klasę tam burbului. Kas ta klasė? Klasė tai tiesiog yra būdas sugrupuoti kintamosius ir funkcijas pagal jų paskirtį. Na, reiškia, burbulas kokius kintamosius turi savo? Turi savo spindulį, savo koordinates ir greitį kilimą ir dar spalvą. Ir turi funkciją piešti. Dabar tos tie visi kintamieji ir funkcijos yra priskirti aprašyti formas klasėje. Va, yra klasė forma, kurioje, reiškia, visa mūsų forma yra užkoduota. Jis turi čia, reiškia, vieną mygtuką nurodytą ir dar funkciją mygtuko ir taip pat tos kintamosios mūsų burbulo. Taip, o kad padaryti burbulo klasę, mes tiesiog taip parašysime. Klas, tai, na, apskritimas, taip ne, apskritimas, tuomet turim loginius kliaustus parašyti ir būtinai gale kabletaškį. O vidui galim vardinti tai, ką norim. Paimam viską iš čia ir pavogiam. Taip, formoje turėjo dingti šitie reikalai. Ir dabar klasėje apskritimo atsirado, matot, mūsų kintamieji ir funkcija. Ir dabar, jeigu pastebėsite, čia yra tokios spinelės nupieštos. Tai reiškia, kad tokiu atveju negalima bus naudoti šitų kintamųjų ir funkcijų už formos ribų. O mums visgi reikėtų naudoti. Dėl to aš parašysiu taip kaip ir čia. Public dalį padarau. Public dalis man leidžia pasiekti formos savybės iš išorės. Kintamosius paliksiu private, o piešimą padarysiu public. Dabar mums žinau, kad reikės keisti to apskritimo koordinates, kad jis judėtų. Bet patartina objektiniam programavime, reiškia, pačius kintamosius neviešinti jų, tai aš koordinačių keitimui tiesiog padarysiu funkciją void move, pavyzdžiui. Ir žinau, kad jis turės pajudinti mūsų x arba y. Ir dar reikėtų pradinės reikšmės priskirti. Atsimenat, kaip darėm čia, reiškia, button vienas klik. O čia vat, buvo pradinių reikšmių priskirimas. Tai tam dalykui irgi padarysiu dar vieną funkciją. Tai yra pakankamai standartinis metodas. Void, tarkim, set values. Kartais vadinama init values. Reiškia, inicializuoti. Dabar galiu pasirinkti, kaip noriu pavadinti. Taip, išsaugau. Truputį parodysiu, kur dar galima apie tai pasiskaityti. Tai yra C++ tutorial, klasės. Ir čia yra pavyzdys, kaip aprašytas stačiakampis. Klasė pavadinta C rectangle. C turbūt nuo žodžio class. Turi du kintamosius, x ir y. Turi funkciją, kuri priskiria tą x ir y. Ir turi funkciją, kuri suskaičiuoja plotą. Va čia yra išsami programa, kuri, matot, čia aprašytas funkcijas yra tik tais funkcijos prototipas, taip sakant, aprašas. O pilna funkcija set values jau realizuota už klasės ribų. Nes jeigu visas funkcijas surašytume iš karto klasėje, tai pasimestų jos struktūra. Nebūtų taip aišku, taip lengva susigaudyti, kiek ir kokių funkcijų turi, nes būtų čia daug kodo, daug prirašyta ir tarp funkcijų būtų didelisni atstumai tarp funkcijų pavadinimų. O jeigu funkcija yra trumpa, kaip čia, ploto skaičiavimas, tiesiog viena komanda, tai galima ją parašyti iš karto klasės viduj. Dabar funkcija, dar vadinama metodai, reiškia funkcijos, dažnai vadinama metodais, kai jos priklauso kažkokiai klasiai. Aprašant klasės funkciją išorėj,
Ir reikia pradžiai parašyti klasės pavadinimą, tada du dvitaškius padėti ir tada funkcijos pavadinimą. Kad būtų aišku, nes tokio pačio pavadinimo funkcija gali būti keliose klasėse. Kaip vėliau ir bus mūsų atveju. Taip. Ir tuomet mes klasės pavadinimą galime naudoti kaip ir bet kokį kitą tipą. Kaip anksčiau naudodavome int, ar ten char. Taip. Ir čia kintamasis paruošiamas naudojimui. Kaip sakant, išskiriama jam vieta atmintyje. Paskui iškviečiama jo funkcija setValues, kuri priskiria, kad mums priskiria A ir B, ai, ta mūsų X ir Y. Ir paskui dar, tai yra jo klasės kintamųjų reikšmės. Ir paskui iškviečiama funkcija, kuri skaičiuoja plotą. Reiškia, šitoje klasėje mes sugrupavom aukštį plotį, tiksliau ne mes. Čia reiškia tie, kas rašė šitą pamoką. Aukštį ir plotį. Ir funkcijas, kurios naudojamos suskaičiuot plotui. Taip. Dabar darysim mes. Funkcija piešti. Einam pažiūrėti. Anksčiau buvo, jinai, galim taip, Ctrl Find, piešti ir Find in Files. Jinai ieškos visose failų vietose. Štai rado trijose vietose piešti. Buvo, jinai priklausė Form 1 klasėje. Dabar bus TAPS. Kritimas. Taip, čia jinai būdavo iškviečiama. Čia bus dar atskira kalba. Taip, ir čia jinai yra nurodyta. Gerai, dabar reikia move. Move. Move dar niekur nebuvo aprašyta anksčiau. Ai, čia buvo move kitam kontekste. Ir jo čia nebereikia, tai galim ištrinti, bus švariau. Taip, o čia, kur keičiamas koordinatės, mes tam reikalui turėsime sukurti savo funkciją. Čia aš iškopijuoju kodą, čia parašysiu. Void, tai apskritimas, du dvitaškiai, move, taip. Klaustai ir vidui reiškia veiksmas. Vienas niuansas. Anksčiau, kol tai priklausė visas tas kodas formai, mes galėjom žinot formas aukštį, šitą client height. Dabar šitoj vietoj galėjom pasiekti jį taip nesunkiai, nes jis buvo tiesiogiai priklausantis formai. Forma, tarp kitko, irgi yra klasė. Va. Ir dėl to jos kintamieji visi yra jos viduj lengvai pasiekiami. Jinai didelę dalį kintamųjų paveldė iš savo tėvinės klasės T-form. Vat visus tos keistus dalykus čia surašytus. Taip. Tai mes galim pasižiūrėti. Aš žinau, kad kažkur tas form 1 va, yra kintamasis aprašytas. Tai aš galiu jį naudoti tiesiog čia. Form 1 client height. O piešimui mes irgi, taip, form 1 panaudosim. Čia aš ne visai korektiškai darau, bet taip paprašiau. Tarusime bendru atveju ne visai korektiškai. Mūsų atveju tai dar kol kas viskas korektiškai. Ir dar mums reikia pradinės reikšmės susikurti. Yra init values funkcija. Tai mes galim šiek tiek pavokti, arba net nevoksim, patys parašysim. Void. Tai apskritimas, tingiu rašyti viso žodžio, tai paspaudžiu Ctrl Space, apskritimas, du dvitaškiai, init values, ir dabar perkelsiu pradinių reikšmių generavimą čia. Ir vėl reikia čia form 1. Ir čia form 1. 1. Ir dabar dar mums reikėtų susikurti pačiai formoj kintamai, kuris reikštų tą apskritimą. Tai apskritimas, pavadinsime jį up. Taip, ir dabar tą apskritimą galėsime tvarkyti.
Čia jam sukursim pradinės reikšmės up taškas, o iškart pasako, kokias funkcijas jis turi. Paskui up piešti ir up. Po taško iškart pasiūlo, kokią funkciją jis gali turėti. Štai ir dabar galėtų veikti. Kompiliuoja. Valio, veikia.